aš esu už Lietuvą, kuri nepasiduoda. Aš esu už Lietuvą, kur yra lygiai teisinga visiems. Už Lietuvą, kurioje nėra pamirštų žmonių. Už Lietuvą, kurioje vaikai tiki, kad gyvens geriau už savo tėvus. Mylėjai. Mylėjai. Šiandien, kai raginam jūs ateiti balsuoti iš ankstiniuose balsavimuose ir sekmadienį, labai prašau, ateikite tie, kurie esate už. Nebūkite prieš. Nes tie, kurie yra prieš, tie bijo. O mes nieko nebijome.